krepšininkai iš Sarajevo, taigi pirmieji pasisveikinimai ir netrukus prasidės pirmasis šių rungtynių kėlinys. Startiniai abiejų komandų penketukai: Vilniaus Lietuvos Rytas, Virginijus Sirvydis, Andrius Vyšniauskas, Šarūnas Jasikevičius, Darius Dimavičius ir Andrius Gedraitis. Ir Bosna komandos startinis penketukas: Samiras Leričius, Damiras Mirkovičius, Edis Subacičius, Admiras Bukva ir 15 numeris Emiras Halimičius. Ir su kamuoliu dabar jau vilniečiai laimėjo pirmąjį ginčą. Pagrindinis šios komandos įžaidėjas ir kartu rezultatyviausias krepšininkas Šarūnas Jasikevičius, Darius Dimavičius. Perdavimas arčiau krepšio ir nespėja paskui Virginijų Sirvydį 13 numeris Edis Subacičius, kuriam yra įrašoma pirmoji asmeninė pražanga šios dienos rungtynėse. Grąžins kamuolį į aikštelę vilniečiai. Sužaista vos 17 sekundžių. Na, kaip jau minėjau, Bosnos krepšininkai kol kas pralaimėjo visas ketverias žaistas rungtynės, tačiau nereikėtų jų laikyti aiškiais outsideriais, nepaisant to, jog jie yra paskutinėje turnyro lentelės vietoje. Atidžiau pasižiūrėjus, kaip ši ekipa žaidė su savo varžovais, kurie 4 kartus nugalėjo šią komandą, galima pastebėti vieną gana aiškią tendenciją. Išskyrus Bursos Tofaš komandą, visom kitom ekipom reikėjo nepaprastai paplušėti, norint įveikti Bosnijos klubą. Išskyrus Tofaš komandą nugalėjo 21 taško skirtumų, tuo tarpu likusias 3 pergalės varžovai iškovojo, nugalėdami Bosnijos ekipą vos 2 taškų skirtumų, nesvarbu kur būtų žaistos rungtynės, ar išvykoje, ar savo aikštelėje. Taigi Bosnijos komanda viena iš tų atstovų atstovaujančių Jugoslavijos krepšinį ir galima sakyti, jog tuo jau viskas yra pasakyta. Paprastai komandos tiek iš Slovenijos, tiek iš Jugoslavijos, iš Kroatijos arba štai iš Bosnijos ir Hercegovinos pasižymė gera krepšinio mokykla. Šiose ekipose nuolat auga nauji, perspektyvūs ir talentingi krepšininkai. Tuo beje buvo galima įsitikinti ir nacionalinių rinktinių mače, kuomet Vilniuje savo aikštelėje Lietuvos rinktinė 2 taškų skirtumų pralaimėjo Bosnijos ir Hercegovinos rinktiniai. Ir beje, vienas iš pagrindinių to pralaimėjimo kaltininkų šiandien taip pat yra Vilniuje. Tai vyriausiasis Bosnos Sarajevo komandos treneris Sabitas Hadžičius. Jis yra kartu ir vyriausiasis nacionalinės rinktinės treneris. Taigi jis atvyksta į Vilnių jau antrą kartą per pastaruosius porą krepšinio sezonų. Ir pirmą kartą jis Lietuvą paliko būdamas labai geros nuotaikos. Norėtųsi tikėti, jog šiandien bus priešingai. Tačiau aišku, visų pirma, dėl to turi pasistengti patys Vilniaus Lietuvos Ryto krepšininkai. Perdavimas arčiau krepšio ir 7 numeris Samiras Leričius dabar pelno 2 taškus. Vienas iš pavojingiausių krepšininkų Bosnos komandoje yra šis Bosnijos nacionalinės rinktinės žaidėjas. Šiais metais sugrįžęs vėl į Bosniją, prieš tai rungtyniavęs Slovenijoje, o dabar prasižengia 10 numeris, dar vienas nacionalinės rinktinės žaidėjas, tai Damiras Mirkovičius, 1,95 cm ūgio krepšininkas, užtvėręs kelią Šarūnui Jasikevičiui. Sužaista beveik pusantros minutės ir kol kas 4-2 pirmauja Bosnijos komanda. Ir perdavimas niekur, arba tiksliau sakant, į pirmasias eilės ir vėl su kamuoliu Bosnijos ir Hercegovinos komandos krepšininkai. Damiras Mirkovičius perėmė varžovo aikštelės pusę. Vilniaus Lietuvos Ryto ekipa kol kas yra iškovojusi 2 pergalės ir patyrusi 2 pralaimėjimus. Jie sugebėjo nugalėti Vengrijos Markjörmen ekipą ir po to išvykoje išplėšė pergalę rungtyniaudami su Region Valonė komanda iš Belgijos. Na, o tie 2 pralaimėjimai buvo patirti išvykose, kuomet vilniečius nugalėjo Bursos Tofaš komanda ir pirmose rungtynėse jie išvykoje pralaimėjo Jeruzalės Hapoel komandai. Taigi nepalyginamai geresnėje padėtyje yra Vilniaus Lietuvos Ryto komanda, tačiau be abejonės pralaimėjimas šios dienos rungtynėse sukomplikuotų vilniečių padėtį ir galimybės toliau kovoti ne tik dėl vietos pirmajame ketvirte, tačiau ir dėl kuo aukštesnių vietų pirmajame ketvirtuke. Tai be abejonės sąlyginai galbūt leistų žaisti su palyginti silpnesniais varžovais pirmajame atkrintamųjų varžybų etape. Tačiau be abejonės reikia į jį dar patekti ir šiandien yra reikalinga tik tai pergalė. Na, net 4 komandos yra iškovojusios po 2 pergalės, tai turi tokį pat rezultatą kaip vilniečiai. 2-5 vietas dalinosi Tofašas, Region Valonė, Markjörmen ir Lietuvos Ryto komanda. 4 pergalės turi Hapoelis ir 4 pralaimėjimus yra patyrusi Bosnos ASA komanda, kuri dabar vėl su kamuoliu ir jų pranašumas dabar jau 4 taškai, 6-2. Damiras Mirkovičius, perdavimas Edžiui Subasičiui. Leričius. Dar vienas Mirkovičiaus reidas po krepšiu ir šį kartą pavyksta laimėti kovą dėl atšokusio kamuolio Bosnijos komandos krepšininkams ir atrodo, jog
palyginti silpnas aukštaūgių. Lietuvos Ryto komandos aukštaūgių žaidimas gali tapti labai rimta problema Vilniečiams šios dienos rungtynės. Mojo rato Raimundo Saportos taurės varžybose siekdami šiandien pirmosios pergalės, bet nepaisant visų 4 pralaimėjimų, jie atvyko į Vilnių gana kovingos nuotaikos ir teigia, jog kovos tik dėl pergalės ir teigia, jog jų nuomonė galima laimėti ir svečiuose prieš Lietuvos Ryto komandą. Na, sunku pasakyti, kiek iš tikrųjų turėjo informacijos apie Vilniaus komandą šiandieniniai jų varžovai. Andriaus Giedraičio metimas iš 3 taškų zonos, taiklus pirmasis tolimas metimas ir pirmieji Andriaus Giedraičio taškai šios dienos rungtynėse. Jie mažina skirtumą iki 4 taškų, 9-5 pirmauja Bosnos komandos krepšininkai ir su kamuoliu dabar vėl po krepšiu atsidūręs Damiras Mirkovičius ir jo metimą puikiai gynyboje sužaidęs blokuoja Virginijus Sirvydis, išgelbėdamas savo komandą nuo beveik garantuotų 2 taškų. Kamuolį grąžins į aikštelę Bosnijos komandos krepšininkai. Vėl Damiras Mirkovičius labai aktyviai kol kas rungtyniauja šis krepšininkas, tiek ir pats atakuodamas varžovų krepšį, tiek ir sukurdamas progas metimą savo komandos draugam. Dabar tolimas ir netaiklus metimas, grumtynės dėl kamuolio ir pražanga. Puolime prasižengia labai jau aktyviai kovojęs Emiras Halimičius. Pirmoji asmeninė šio krepšininko pražanga. Stumtelėjo šiek tiek Andrių Giedraitį prieš sugriebdamas kamuolį Bosnijos komandos krepšininkas ir su kamuoliu vėl vilniečiai. Sužaista 3 minutės ir 30 sekundžių. Andrius Vyšniauskas. Pastarosiamis savaitėmis būtent jis dažniausiai pradeda rungtynės startinė penketuke, vos nesuklydo Darius Dimavičius. Šarūnas Jasikevičius, gražus perdavimas, tačiau atspėjo atakos tęsinį 13 numeris Edis Subasičius ir dabar jau vilniečiams tenka gintis, o gintis neįtin sėkmingai pavyksta štai šios varžovų atakos metu ir priverstas yra prasižengti Virginijus Sirvydis. Sugriebė už rankos savo varžovui, 10-ajam numerį vis dar tam pačiam Damirui Mirkovičiui, Bosnijos ir Hercegovinos rinktinės nariui. Pirmoji Sirvydžio pražanga, o Mirkovičius jaunas 21 metų krepšininkas dabar prie baudų metimo linijos. Pirmasis baudos metimas netaiklus. Na, jau sprendžiant iš to, kaip šis krepšininkas rungtyniavo prieš tai žaistose Bosnos komandos rungtynėse, galima buvo padaryti išvadą, jog jis yra vienas iš pavojingiausių krepšininkų. Vidutiniškai pelno Europos taurės, Raimundo Saportos taurės varžybose po 13 taškų ir vagia beveik po 4 kamuolius. Taigi šiandien ir puolant teks atidžiau laikyti kamuolį savo rankose. O štai dabar Andriaus Giedraičio metimą blokuoja varžovai, tačiau nepavyksta kovoti kamuolio ir nesugeba išnaudoti dar vieną šansą. Andrius Vyšniauskas, netaiklus ir jo metimas yra kiek nervinga Vilniaus komandos. Nervingas žaidimas rungtynių pradžioje. Sužaista 4 minutės ir 10 sekundžių ir jie atsilieka 5-10 kol kas šios dienos dvikovoje. Ir su kamuoliu vėl buvo kurį laiką Vilniaus Lietuvos Ryto krepšininkai, tačiau dabar su juo vėl Bosnijos ekipos žaidėjai ir vėl laisvas iš 3 taškų zonos meta šį kartą netaikliai 15 numeris Emiras Halimičius, tačiau prasta kova dėl atšokusių kamuolių ir vėl pakiša koją vilniečiams 2 lengvi taškai, kuriuos pelno 7 numeris Samiras Leričius. Praėjusiame sezone šis krepšininkas rungtyniavo Slovenijos komandoje, o štai šiame sezone, kai beje ir Emiras Halimičius grįžo iš užsienio klubų, grįžo ginti pagrindinės savo šalies klubinės komandos garbės. Taiklus tolimas Šarūno Jasikevičiaus metimas, situacija nebuvo jau tokia paprasta, tačiau net ir iš sudėtingos padėties dabar taikliai atakavo Šarūnas Jasikevičius, pirmieji ir jo taškai šios dienos rungtynėse ir kol kas vilniečiai 100% taiklumu meta 3 taškus metimus, iš 2 pataikyti, tačiau jeigu nepavyks sutvarkyti kovos dėl atšokusių kamuolių, tuomet gali neišgelbėti net ir super taiklus snaiperių, tai yra Lietuvos Ryto komandos gynėjo metimai. Mirkovičiaus metimas iš sunkios padėties ir šį kartą laimi kovą vilniečiai po savo krepšiu. Vėl skuba į priekį Jasikevičius. Ir puolime prasižengęs Šarūnas Jasikevičius nenori sutikti su arbitro sprendimu, tačiau jam įrašyta pirmoji asmeninė pražanga šios dienos rungtynėse, nors nustebęs vis dar yra Lietuvos Ryto komandos gynėjas, tačiau dabar jau jam tenka grįžti į gynybą. Nuo šioms rungtynėms teisėjauja arbitras iš Čekijos Ivanas Zacharka ir italas Tiziano Zančanelo, rungtynių komisaras Andersas Olsonas iš Švedijos. 5 minutės ir 40 sekundžių jau prabėgo nuo pirmojo kėlinio pradžios. Mirkovičiaus reidas po krepšiu ir metimas iš gana sudėtingos situacijos ir dar 2 taškai. Kol kas labai pavojingas yra Damiras Mirkovičius. Gali ir prasiveršti ir
mesti iš toli šis krepšininkas ir tai, aišku, sukuria papildomų problemų ginantis. O dabar ką tik aikštelėje prasižengęs Romanas Safronovas, pasirodęs Romanas Safronovas iškart prasižengė puolime, aktyviai kovoja dabar su savo varžovu dėl geresnės vietos po krepšiu ir pernelyg aktyviai, bent jau taip nusprendė rungtynių arbitras. Na, apie Romaną Safronovą daug kalbama pastaruoju metu. Jis, tarkim, nežaidė visiškai nė minutės LKL čempionato rungtynėse, kuriuose Lietuvos Rytas nugalėjo Kauno Atleto komandą. Šiandien jis aikštelėje pasirodė, galbūt dabar jo žaidimas taps geresnis ir naudingesnis ir galbūt jo dėka pavyks sutvarkyti kovą dėl atšokusių kamuolių. Tai yra atitverti kol kas labai aktyviai žaidžiančius baudos aikštelėje Bosnijos krepšininkus. Netaiklus metimas ir Jasikevičius atkovoja kamuolį, skuba į priekį Lietuvos Ryto komandos gynėjas. Pats veržiasi iki galo, atmeta Kurtinaičių, Kurtinaitis pašokdina savo varžovą. Ir taiklus pirmasis Rimo Kurtinaičio metimas iš 2 taškų zonos. 10-14 dabar Lietuvos Ryto komanda nuo pirmaujančių Bosnijos skiria 4 taškai, sužaidus 6 minutės ir 40 sekundžių. Ir vėl bando apsiginti vilniečiai nuo Bosnijos atakos. Damiras Mirkovičius ir koja sustabdo kamuolį Šarūnas Jasikevičius ir naujos atakai skirtas laikas, vėl 30 sekundžių. Galės kontroliuoti kamuolį Bosnijos krepšininkai. Damiras Mirkovičius. Ir vėl iš 3 taškų meta ir vėl taikliai meta 15 numeris Emiras Halimičius. Šis krepšininkas taip pat žaidė praėjusiame sezone ne Bosnijoje, jis rungtyniavo Turkijoje, Tuborg komandoje ir šiemet be abejonės jo atėjimas nepaprastai sustiprino šią ekipą. Jis vidutiniškai savo komandai pelno po 15 taškų. Dimavičius, jo reidas po krepšiu, galima žaisti toliau ir Safronovas nesugeba vis tik atkovoti kamuolio. Romanas Safronovas užmina ant galinės linijos ir kamuolys vėl atitenka Bosnijos krepšininkams ir matau, jog vėl ruošiasi keisti krepšininkus. Alfredas Vainauskas, pasiruošęs į aikštelę įeiti Arnas Kazlauskas, 2,4 cm ūgio krepšininkas. O su kamuoliu vėl Bosnijos ekipos žaidėjai, Samiras Leričius. Vėl perdavimas. Ir šį kartą netaiklus metimas. Prameta Emiras Halimičius, tačiau Bosnijos ekipa vėl laimi kovą dėl atšokusių kamuolių ir tai jau tampa bloga tradicija. Vilniečiai netgi ir po savo krepšiu, savo baudos aikštelė negali padaryti tvarkos, nesugeba atitverti nuo varžovų krepšio priešininkų. Na, dabar galų gale pavyksta laimėti dviko dėl šio kamuolio. Kurtinaitis po varžovų krepšiu ir jam per rankas sukerta šalia buvęs Bosnijos komandos krepšininkas, 6 numeris Damiras Kurtagičius, 2,3 cm ūgio krepšininkas. Šiam žaidėjui yra įrašoma pirmoji asmeninė pražanga ir Rimas Kurtinaitis, Lietuvos Ryto komandos snaiperis, dabar mes 2 baudos metimus, o Lietuvos Ryto ekipoje pasirodo aikštelėje Arnas Kazlauskas ir jis keičia, jeigu neklystu, Darių Dimavičių, kuris sėdas ant atsarginių žaidėjų suolelio. Rimas Kurtinaitis prie baudų metimo linijos, kol kas Bosnijos komanda pirmauja šios dienos rungtynėse ir nepaisant visų pastangų Lietuvos Ryto komandai nepavyksta išlyginti rezultato. Trečiasis Kurtinaičio taškas. Ir antrasis baudos metimas taiklus ir skirtumas vėl mažėja. Dabar Bosnija priekyje 5 taškais, 17-12. Ir vėl Mirkovičius su kamuoliu. Beveik visose atakose labai aktyviai dalyvauja Damiras Mirkovičius. Halimičius. Perdavimas 13 numeriui, Edžiui Subasičiui. Šis vėl Mirkovičiaus reidas. Ir vėl perdavimas po krepšiu ir ten be jokios gynybos. Visiškai laisvas atsiduria Samiras Leričius, 2,4 cm ūgio krepšininkas ir pelno dar 2 taškus. Jis šiandien yra įmetęs jau 4 taškus savo komandai. Nuo dabar nesportinė pražanga, atrodo, yra baudžiamas Arnas Kazlauskas. Alkūnė grubiai dabar matyti stumtelėjo savo varžovą Arnas Kazlauskas ir toliau atrodo labai nervingai žaidžia šios dienos rungtynėse kai kurie Lietuvos Ryto komandos krepšininkai. Prie baudų metimo linijos dabar stoja 15, ne vis tik 13 numeris Edis Subasičius, būtent už pernelyg grubius veiksmus šio krepšininko atžvilgiu buvo nubaustas nesportinė pražanga Arnas Kazlauskas.
ir 13 numeris Edis Subasičius dabar taikliu baudos metimu padidina skirtumą ir daro tai dar kartą 21-12 ir kamuolys dar išlieka bosnių rankose. Subasičius grąžins kamuolį į aikštelę, 9 taškų skirtumas. Ir jau 3 kartus puolime prasižengė Vilniaus Lietuvos Ryto komandos krepšininkai. Vėl Subasičius. Perdavimas Leričiui. Leričius Mirkovičiui. Ir dar vienas taiklus tolimas metimas ir jau 3 kartą iš 3 taškų zonos pataiko Emiras Halimičius. Nepaisant to, kol kas niekaip nepavyksta jo uždengti Lietuvos Ryto komandos krepšininkams, nors jau pirmieji 2 taškai turėjo būti rimtas įspėjimas Vilniečiams, ypač tam krepšininkui, kuris dengia Halimičių. Arnas Kazlauskas, perdavimas Safronovui ir Safronovui per rankas kerta 7 numeris Emiras Leričius. Pirmoji jo pražanga šios dienos rungtynėse ir 5. komandinė bosnių ekipos pražanga. Pirmajame kėlinyje 6 kartus yra prasižengęs Lietuvos Rytas. Kurtinaitis su kamuoliu iš 3 taškų zonos. Taiklus tolimas Kurtinaičio metimas iš 3 taškų zonos. Štai krepšininkas, kuris rungtyniavo šaltakraujiškai, be abejonės sukaupta milžiniška patirtis Rimui Kurtinaičiui leidžia beveik išvengti visiškai startinio jaudulio. Jam teko žaisti 10 kartų daug svarbesnėse rungtynėse ir jis savo pavyzdžių dar kartą įrodo ir galbūt bando nuraminti savo komandos draugus, bando nuimti tą nervinę įtampą, kuri juntama yra nesėkmingai susiklosčius šios dienos rungtynių pradžiai. Dar kartą prasižengė Arnas Kazlauskas ir vėl, galima sakyti, labai skylėta yra Vilniaus Lietuvos Ryto komandos gynyba savo baudos aikštelėje. Pirmoji Rimo Kurtinaičio pražanga, o prie baudų metimo linijos 6 numeris Damiras Kurtagičius, 2,3 cm ūgio krepšininkas. Ir dabar jis mes 2 baudos metimus, skirtumas kiek sumažėjo, tačiau komandas skiria vis dar 9 taškai. Ir taiklus dar vienas baudos metimas, skirtumas didėja iki 10 taškų. Dar vienas metimas. Taip pat taiklus Damiras Kurtagičius pelno dar vieną tašką savo komandai ir 15-26-11 taškų skirtumas. Giedraičio reidas nesiryžo veržtis iki pat galo. Dar vienas perdavimas Kurtinaičiui ir dar vienas tolimas tritaškis metimas. Rimas Kurtinaitis įėjęs į aikštelę. 5 rungtynių minutę pelnė jau 10 taškų savo komandai, įmetė abu baudos metimus, abu 3 taškius ir 1 dvitaškį iš 2. Ir dabar jis vėl priartina Lietuvos Rytą prie pirmaujančių bosnių. 18-26 Vilniečiai atsilieka 8 taškais. Mirkovičiaus reidas ir Šarūnas Isikevičius vėl nesusitvarko su kol kas puikiai malonų skaičiai švieslentėje. Vilniaus Lietuvos Rytas pralaimi 8 taškų skirtumų, 18-26 ir ši persvara gali dar padidėti, kadangi prie baudų metimo linijos 10 numeris Damiras Mirkovičius. Ir netaiklus šio krepšininko baudos metimas, jis iš 3 baudos metimų kol kas pataikė tik 1. Ir dar vienas bandymas. Ir šį kartą prameta Damiras Mirkovičius ir atkovoja kamuolį Vilniečiai. Pereina varžovo aikštelės pusę dabar Šarūnas Isikevičius. Labai aktyviai Bosnijos komandos žaidėjai dabar pradeda dengti Rimą Kurtinaitį. Jį nuolat prižiūri daug aukštesnis už Kurtinaitį 15 numeris Emiras Halimičius. Dar vienas metimas, šį kartą prameta Rimas Kurtinaitis ir prasižengia Arnas Kazlauskas. Ir tai yra antroji šio krepšininko pražanga šios dienos rungtynėse ir vėl puolime klysta Lietuvos Ryto komandos krepšininkas. Pernelyg jau buvo įsijautęs į kovą dėl atšokusio kamuolio Arnas Kazlauskas. Ir dabar vėl prie baudų metimo linijos Bosnijos krepšininkai. Nepaisant to, jog prasižengta buvo puolime, dabar jau meta baudos metimus Goranas Terzičius. Pirmasis taiklus ir dar vienas bandymas. 18-28. Štai tokios pražangos puolime, kurių Lietuvos Rytas
surinko šios dienos rungtynėse jau 5, kol kas yra labai žalingos, kadangi Bosnijos krepšininkai tuoj pat verčia tas pražangas lengvais taškais nuo baudų metimo linijos. Safronovas su kamuoliu perdavimas Arnui Kazlauskui ir vėl nesutarė tarpusavį Romanas Safronovas ir Arnas Kazlauskas ir toliau nesiklijuoja žaidimas Lietuvos Ryto komandos aukštaūgiam. Prarasta jau 7 kamuoliai šios dienos rungtynėse. Bosnija kol kas nesuklydo nė karto. Iki rungtynių pirmojo kėlinio pabaigos lieka lygiai 9 minutės ir Bosnijos komanda turi 10 taškų persvarą. Vėl Leričius išsaugo kamuolį Bosnijai savo rankose. Terzičius 5 sekundės atakai. Terzičius atmeta Mirkovičiui. Mirkovičiaus reidas po krepšiu. Ir sugeba atkovoti kamuolį dabar Andrius Giedraitis. Ir jį neleistinai stabdo vienas iš Bosnijos komandos žaidėjų. Ir tai yra, jeigu neklystu, 6. komandinė Bosnijos ekipos pražanga šios dienos rungtynėse. Nuo vietoj Romano Safronovo aikštelėje pasirodė Darius Dimavičius, 12 numeris. Andrius Giedraitis. Perdavimas Dimavičiui, Dimavičius Kurtinaičiui. Kas nepavyks atiduoti kamuolio arčiau baudos aikštelės esantiems krepšininkams. Gražus Kazlausko reidas po krepšiu, 2 taškai ir pražanga Bosnijos komandos aukštaūgiai. Labai tiksliai dabar viską atliko Arnas Kazlauskas, pamatė, jog šoktelėjo link jo, bandydamas uždengti įmetimą jo priešininkas. Pašoklinės vieną varžovą, prasiveržė po varžovų krepšiu ir pelnė 2 taškus bei privertė dar pažeisti taisyklės vieną iš Bosnijos komandos aukštaūgių. Jeigu neklystu, pražanga buvo įrašyta Samirui Leričiui ir štai dabar dar pataiko baudos metimą. 28-21 dabar Bosnijos persvara sumažėja iki 7 taškų ir Goranas Terzičius turi kamuolį savo rankose. Perdavimas Leričiui. Vėl Hamiličius. Šį kartą prameta Hamiličius. Jasikevičius atkovoja kamuolį, skuba į greitą kontrpuolimą Vilniečiai. Jasikevičius sugeba išlaikyti kamuolį savo rankose, tačiau čia pat jį vėl praranda ir vėl tenka grįžti į gynybą po nerezultatyvios ir nesėkmingos atakos. Dar vienas metimas ir šį kartą netaiklus Hamiličius, o dabar jau puolime prasižengia ir Bosnijos ekipos krepšininkai. 5 numeris Goranas Terzičius yra baudžiamas asmeninė pražanga, jog stumtelėjo Andrių Giedraitį, kovojusi dėl kamuolio. Ir tai yra 8. Bosnijos ekipos komandinė pražanga pirmajame kėlinyje, tad prie baudų metimo linijos Andrius Giedraitis 2 kartų praėjusiame ir už praėjusiame sezone išrinktas naudingiausių Lietuvos krepšinio lygos žaidėjų. Dabar jis pelno 4. tašką, prieš tai buvo įmetęs 1 tritaškį ir dar vienas metimas. Pastarosiomis minutėmis kiek pavyko sumažinti varžovų pranašumą Lietuvos Ryto komandos krepšininkams. Dar vienas taiklus Giedraičio baudos metimas ir dabar komanda skiria jau tik 5 taškai. 28-23 pirmauja Bosnos krepšininkai. Damiras Mirkovičius. Terzičius. Vėl Hamiličius. Daug aktyviau pradėjo dengti ir Hamiličių Lietuvos Ryto komandos krepšininkai. Jau kurį laiką šis krepšininkas negauna gerų progų atakuoti iš 3 taškų zonos. Mirkovičiaus metimas ir vėl šis krepšininkas prasiveržęs iš sudėtingos situacijos, sugeba pelnyti 2 taškus. Nepavyko net ir už jį daug aukštesniam Arnui Kazlauskui dabar pasiekti šio kamulio. Ir vėl skirtumas padidėjo iki 7 taškų. Kazlausko reidas po krepšiu ir jis žaidžia, atrodo, ir šis krepšininkas kiek sunkokai įsiliejo į žaidimą. Vos tik įėjęs į aikštelę gavo keletą pražangų tiek po savo, tiek po varžovų krepšiu. Tačiau dabar jis iš eilės pelno jau 5 tašką savo komandai. Ir vėl mažina persvarą iki 5 taškų. Lygiai 7 minutės iki kėlinio pabaigos. Hamiličius. Perdavimas arčiau krepšio ir nutraukė šią ataką Lietuvos Ryto komandos krepšininkai, sėkmingai perimdami kamuolį. Andrius Giedraitis. Prieš jį atsiduria Terzičius ir Terzičius stumteli besiveržiantį Andrių Giedraitį. Štai toks veržlus Lietuvos Ryto komandos gynėjų žaidimas atrodo ima tapti vis naudingesnis ir naudingesnis Vilniečiams. Dabar vėl Andrių Giedraitį besiveržiantį baudos aikštelę pastūmė 5 numeris Goranas Terzičius, kuriam yra įrašyta 2 asmeninė pražanga ir Andrius Giedraitis vėl prie baudų metimo linijos. Kol kas įmetė 2 baudos metimus ir pataikė vieną vienintelį tritaškį. Šis krepšininkas yra
žinomas kaip labai taiklus baudų metikas, ne veltui jis per pastaruosius du LKL čempionatus nuolat būdavo pirmuosiuose taikliausių krepšininkų penketukuose tiek pagal dvitaškius, tiek pagal tritaškius, tiek ir pagal baudos metimus. Ir dabar po dar vienos sėkmingos atakos vilniečiai priartėja prie Bosnio, dabar juos skiria nuo pirmaujančios ekipos tik 3 taškai. Terzičius su kamuoliu. Vamiličius pasislėpė už užtvaros, kamuolys iššoka iš krepšio ir dar vienas šansas Vilniaus Lietuvos Ryto komandai, kurios gretose aikštelėje pasirodė Aurimas Palšys ir suklysta dabar Andrius Giedraitis, atiduodamas kamuolį ten, kur jau nebebuvo Dariaus Dimavičiaus, o iškart yra už tai baudžiami vilniečiai ir Hamiličius pelno 2 taškus, užbaigdamas šią greitą kontrataką. 32-27, 5 taškai dabar skiria komandas. Vėl Arnas Kazlauskas su kamuoliu. Lygiai 6 minutės iki kėlinio pabaigos. Dimavičiaus prasiveržimas po krepšiu. Grūmėsi dėl kamuolio Kazlauskas ir sugeba jį atkovoti. Ir atrodo dabar pražanga yra įrašoma Bosnijos komandos krepšininkui, nors prieš tai įvyko tam tikras incidentas. Arnas Kazlauskas kovodamas su Hamiličium vėl trinktelėjo šiam krepšininkui alkūnę. Sunku pasakyti, kiek stiprus buvo šis smūgis. Na, Bosnijos bet kuriuo atveju po jo išlėkė už aikštelės ribų ir kurį laiką atrodė pagal šio krepšininko judesius, jog jis yra labai arti mirties. Tačiau pamatęs, jog teisėjai neįtin reagavo dabar štai į šį veiksmą, jis nusprendė atsistoti ir jį iškart pakeitė Bosnijos komandos vyriausiasis treneris. Na, matyt, rungtynių arbitrai išvelgia ir tam tikrų vaidybos elementų. Be abejonės prieš tai pats buvo kaltas ir Bosnijos krepšininkas, labai jau kietai kovojęs su Arnu Kazlausku. Dabar pelno dar 2 taškus Andrius Giedraitis, iš viso įmetė jų jau 9 ir likus žaisti 5 minutės ir 50 sekundžių. Vilniečiai vėl priartėja prie savo varžovų, vėl tik 3 taškų skirtumas. 32-29 pirmauja svečiai, kurie dabar ir turi kamuolį savo rankose. Mirkovičius. Atakai lieka dar 10 sekundžių. Dar vienas reidas po varžovų krepšiu ir dar kartą pavyksta apsiginti vilniečiams, tačiau nesugeba išlaikyti kamuolio savo rankose. Tarpusavį dabar grūmėsi dėl kamuolio Darius Dimavičius ir Šarūnas Jasikevičius. Pavyko išmušti kamuolį viens kitam iš rankų šiems žaidėjams ir čia pat buvęs Bosnijs pelnė dar 2 lengvus taškus. 34-29. Ir vėl aktyvi Bosnijos komandos gynyba. Kietas kontaktinis krepšinis, Rimas Kurtinaitis su kamuoliu. 2 taškai ir pražanga. Rimas Kurtinaitis vėl patyręs, senas krepšinio vilkas, priverčia prasižengti daug už save jaunesnį 21 metų krepšininką Arminą Isakovičių, kuriam be abejonės yra visiškai nepažįstamos štai tokios Rimo Kurtinaičio gudrybės. Nesugebėjo jis net ir pražangos dėka dabar sustabdyti Lietuvos komandos snaiperio. 2 taškai pelnyti ir dar galimybė įmesti 1 tašką baudos metimu. Ta ir padaro Rimas Kurtinaitis, pelnydamas jau 13 tašką šios dienos rungtynėse. Puikus pataikymų procentas. 2 iš 2 tritaškai, 2 iš 4 dvitaškai ir visi 3 taiklus baudos metimai. Ir dabar jau skirtumas tik tai 2 taškai. Ir dabar dar kartą puolime prasižengia Bosnijos komandos krepšininkas. Neleistina užtvara, atrodo pražanga yra įrašyta 14 numeriui Admirui Bukvai. Ką tik aikštelėje pasirodė šis 2,6 cm ūgio krepšininkas. Jau iškart pažeidžia taisyklės ir vėl su kamuoliu Lietuvos Ryto komanda. Palšys perdavimas Kurtinaičiui. Kurtinaitis iš 3 taškų. Netaiklus metimas ir kamuolį atkovoja dabar Bosniai. Skubai prieki Damiras Mirkovičius, meta vėl iš labai sunkios padėties ir vėl pataiko Damiras Mirkovičius ir nuolat tęsiasi aktyvus, kietas ir kartais netgi agresyvus abiejų komandų žaidimas. Žaidėjai dvikovose 1-1 dažnai žaidžia taip kietai, kad tai vienos, tai kitos komandos krepšininkas dažniausiai kiekvienos atakos metu atsiduria ant grindų. Štai dabar vėl pavyksta paguldyti ant grindų ir Jasikevičių Mirkovičiui, tačiau sužingsniuoja puolime Bosnijos komandos krepšininkai. Na, atrodo, jog nedidelę traumą lyg ir buvo gavęs Šarūnas Jasikevičius, tačiau dabar jį pakelia ant kojų Damiras Mirkovičius. Tai yra būtent tas krepšininkas, su kuriuo susidūrė Lietuvos Ryto komandos gynėjas ir atrodo, jog viskas gerai toliau gali tęsti rungtynės. 13 Lietuvos Ryto komandos numeris. Štai dabar jisai su kamuoliu, Rimas Kurtinaitis.
4 minutės ir 10 sekundžių. Kurtinaitis pašokdina vėl vieną iš savo varžovų ir dar vienas taiklus Kurtinaičio dvitaškis metimas. Rimas Kurtinaitis toliau demonstruoja pavyzdinį krepšinį šios dienos rungtynėse. 15 taškų jo sąskaitoje ir vėl komanda skiria vos 2 taškai. 36-34. Priekyje vis dar Bosnos ekipos žaidėjai. Damiras Mirkovičius turi kamuolį savo rankose. Šį kartą netaiklus Mirkovičius, Dimavičius su kamuoliu, yra šansas greitai kontratakai. Ir aikštelėje to jau tęsiasi krepšinis, jeigu dar taip galima pavadinti. Štai tas grumtynės, kurios vyksta nuo pirmųjų minučių ir teisėjai šiandien atrodo yra visiškai nieko prieš, jog krepšininkai kovotų tarsi ringe. Rimas Kurtinaitis. Sunku pasakyti, kol kas kam bus parankesnis štai tokio stiliaus krepšinis ir dabar Aurimo Palčio prasiveržimą pražangomis sustabdo Goranas Terzičius, kuriam įrašoma yra jau 4. asmeninė pražanga. Taigi pirmieji rimti nuostoliai Bosnijos komandoje. Dar nesibaigus pirmajam kėliniui, Goranas Terzičius jau turi 4 asmeninės pražangas. O prie baudų metimo linijos Aurimas Palčis galimybę pelnyti pirmuosius taškus šios dienos rungtynėse nepataiko baudos metimo šis snaiperis. Tad rezultato išlyginti bent jau šios atakos metu nepavyks. Galima tik tai sumažinti skirtumą iki minimumo ir tą dalyką atlieka Aurimas Palčis. Taiklus jo baudos metimas 36-35, vos 1 taško Bosnos ekipos pranašumas ir su kamuoliu dabar 9 numeris Alenis Abazis. O dabar atrodo jau prasižengia vienas iš Lietuvos Ryto komandos krepšininkų, 12 numeris Darius Dimavičius. Ir baudžiamas asmeninė pražanga, na kol kas atrodo, jog gan prieštaringai vertina rungtynių arbitrai kai kuriuos veiksmus aikštelėje. Kartais praleisdami pro pirštus atrodytų nebejotinus susidūrimus, gan kietą žaidimą, jie fiksuoja štai tokias pražangas, kuomet grumdamiesi dėl vietos krepšininkai stumdosi, galbūt vienas ar kitas sugriebė už rankų, nors be abejonės yra ir didelis vaidybos elementas tiek vienos, tiek kitos komandos žaidėjų veiksmuose. Ir atskirti, matyt, kas yra tikra, o kas yra vaidinama, ir yra vienas iš tokių sunkesnių uždavinių šių rungtynių arbitrams. Ir su kamuoliu dabar vėl Lietuvos Ryto komandos krepšininkai, Arnas Kazlauskas. Perdavimas Dimavičiui. Dimavičius gražus perdavimas po krepšiu ir vėl tiksli Lietuvos Ryto komandos ataka. Arnas Kazlauskas pelno 7. tašką savo komandai šios dienos rungtynėse, pataikė visus 3 mestus dvitaškius ir vėl komanda skiria tik 1 taškas, 38-37. Ir vėl pralaimėta kova dėl šokusio kamuolio. Pavyksta apsiginti vilniečiams, prameta iš super dėkingos situacijos Bosnijos komandos krepšininkas. Kazlausko reidas po krepšiu ir dar kartą jis labai lengvai įveikia varžovų gynybą ir persveria rezultatą savo komandos naudai. 39-38 pirmauja Vilniaus Lietuvos Rytas ir dabar atrodo minutinės pertraukėlės prašo. Ne, vis tik tiesiog keičiasi žaidėjai. O dabar dar ir pražanga. Nesportinė pražanga yra skiriama Bosnijos komandos krepšininkams. Pataiko baudos metimą Rimas Kurtinaitis ir pastarosiamis minutėmis vis sėkmingiau ir tiksliau žaidžiantys Lietuvos Ryto komandos krepšininkai po truputį perima iniciatyvą į savo rankas ir pradeda po truputį dominuoti aikštelėje. 41-38, 3 taškų skirtumų dabar priekyje, galų gale jau aikštelės šeimininkai ir su kamuoliu vis dar lieka Lietuvos Rytas. 41-38, 3 taškų persvara. Ir pražanga atrodo bus įrašyta Bosnijos ekipos žaidėjai 9 numeriui Aleniui Abazijui. Na, atrodo patys Bosnos krepšininkai pradeda kentėti štai nuo tokio kieto ir agresyvaus žaidimo. Net ir tokiuose, sąlyginai galbūt ne itin karštuose aikštelės taškuose. Arnas Kazlauskas taiklus pirmasis baudos metimas. Arnas Kazlauskas pelnė savo komandai 10 taškų ir kol kas jis kartu su 17 taškų įmetusiu Rimu Kurtinaičiu yra rezultatyviausi krepšininkai Vilniaus Lietuvos Ryto ekipoje. Dar vienas baudos metimas ir šį kartą taiklus Arnas Kazlauskas ir skirtumas didėja iki 5 taškų. 43-38. Lieka 2 minutės ir 20 sekundžių iki pirmojo šių rungtynių kėlinio pabaigos. Kėlinio, kuris prasidėjo labai nesėkmingai Lietuvos komandai, tačiau antroje kėlinio pusėje
čia reikalai po truputį ima taisytis ir reikia tikėtis, jog štai tokį žaidimą sugebės išlaikyti vilniečiai ir bent jau iki šio kėlinio pabaigos. Na, štai vėl paliktas laisvas prie 3 taškų linijos. 14 numeris Admiras Bukva, 2,6 m ūgio krepšininkas ir jo taiklus tolimas tritaškis vėl mažina skirtumą iki 2 taškų. Andrius Giedraitis, perdavimas Dimavičiui ir liečia kamuolį Darius Dimavičius. Vėl labai jau paprastai prarado kamuolį Lietuvos Ryto komandos žaidėjai. Kiek silpnokas matyt buvo ir Andriaus Giedraičio perdavimas. Šiek tiek pritrūko tikslumo ir Bosnijos ekipa vėl gali išlyginti rezultatą. Lieka 1 minutė ir 35 sekundės iki pirmojo kėlinio pabaigos. Vėl Bukva su kamuoliu, perdavimas arčiau krepšio ir Darius Dimavičius prasižengė, bandydamas išmušti kamuolį iš varžovų rankų. Dimavičiui tai yra antroji asmeninė pražanga, o prie baudų metimo linijos dabar stos 7 numeris Samiras Leričius. 2,4 cm ūgio krepšininkas, rungtyniaujantis Bosnijos ir Hercegovinos rinktinėje. Savo komandai Raimundo Saportos taurės varžybose pelnantis po 11 taškų ir atkovojantis po 6 kamuolius. Ir prameta pirmąjį baudos metimą. Samiras Leričius, antrasis taiklus, taigi skirtumas vėl minimalus, tik šį kartą priekyje jau Lietuvos Ryto komandos krepšininkai. 43-42 pirmauja vilniečiai, jie turi kamuolį savo rankose. Dar 16 sekundžių atakai. Vėl Šarūnas Jasikevičius meta iš 3 taškų zonos, netaiklus metimas ir atkovoja kamuolį Bosnijos ekipos krepšininkai. Dabar jų rankose kamuolys ir galimybė išsiveržti į priekį. Abazis su kamuoliu. Prasideda paskutinė pirmojo kėlinio minutė ir atakai lieka dar 12 sekundžių. Ir vėl taiklus Emiro Halimičiaus metimas iš 3 taškų zonos ir tai yra jau 4 šio krepšininko tritaškis šios dienos rungtynėse. Jis iš viso savo komandai pelnė jau 14 taškų ir vėl priekyje Bosnos ekipos žaidėjai Andrius Giedraitis ir vėl jį pražangomis stabdo 9 numeris Alenis Abazis. Na štai būtent tokios pražangos Bosnijos ekipai gali brangiai kainuoti rungtynių. Ką tik pataikė baudos metimą Andrius Giedraitis ir sumažina varžovų pranašumą iki minimumo bei gali išlyginti rezultatą. Taip ir yra, antrasis baudos metimas taiklus, Giedraitis pelnė savo komandoje 11 taškų ir rezultatas lygus 45-45 ir lieka 30 sekundžių iki rungtynių pirmojo kėlinio pabaigos bei 4 sekundėm mažiau lieka šiai Bosnių atakai. Damiras Mirkovičius laiko kamuolį savo rankose ir laukia, kol priartės atakai skirto laiko pabaiga. Mirkovičius bandė atiduoti kamuolį Hamiličiui, tačiau prie pastarojo labai arti yra Andrius Giedraitis. Hamiličiaus veidas po krepšiu, netaiklus metimas ir vėl laimėjo kovą dėl atšokusio kamuolio, pelno 2 taškus Bosnijos krepšininkai, dar 4 sekundės Lietuvos Ryto komandai. Jasikevičiaus metimas iš 3 taškų zonos netaiklus, taigi baigėsi pirmasis šių rungtynių kėlinys ir jį po permainingos ir sunkios kovos 2 taškų skirtumų kol kas laimi Bosnijos krepšininkai 47-45, taigi dabar 10 minučių pertraukėlė čia Lietuvos Ryto krepšinio arenoje. Su jumis vėl bus laida Euro misija. Na, aš vėl susitiksiu su jumis po 10 minučių pertraukos prieš prasidedant antrajam kėliniui. Pro pirštus savo durnelių visur užtenka, tačiau kadangi iš šias rungtynės turėjo atvykti ir vis dar gali atvykti Lietuvos Respublikos premjeras Gediminas Vagnorius, tai be abejonės situacija galėjo tapti ir daug rimtesnė, tačiau viską pavyko sutvarkyti laiku ir rungtynės prasidėjo be ypatingų problemų. Na, problemų turėjo Lietuvos Ryto krepšininkai pirmo kėlinio pusėje, kuomet kovingai rungtyniavę ir taikliai metė Bosnijos krepšininkai buvo įgiję vienu metu net 12 taškų pranašumą, tačiau po to antrajame kėlinyje daugiausiai sėkmingai sužaidusio Rimo Kurtinaičio dėka pavyko priartėti, išlyginti ir netgi trumpam persverti rezultatą savo komandos naudai. Ir štai dabar nepavyksta kovoti kamuolio Arnui Kazlauskui. Teko grumti su 2 varžovais šiam Lietuvos Ryto komandos krepšininkui ir Bosnija išsaugo kamuolį savo rankose, jie pirmauja 2 taškais. Na, pirmajame kėlinyje Bosnija laimėjo kovą dėl atšokusių kamuolių 25-21, bet to Lietuvos Ryto krepšininkai net 10 kartų suklydo. Pirmajame kėlinyje Bosnija padarė tik 2 klaidas. Na,
Galima sakyti, jog išgelbėjo Lietuvos Ryto krepšininkus ir kiek tikslesni dvitaškai metimai ir labai taiklus baudų metimas. Iš 18 metimų buvo įmesta net 17. Nu, dabar trečiąjį kartą prasižengia Šarūnas Jasikevičius, bandydamas žūtbūt sustabdyti metantį krepšį Damirą Mirkovičių, lietė pastarojo ranką ir Mirkovičius dabar toliau nesėkmingai meta baudos metimus. Iš 5 jis pataikė tik vieną šios dienos rungtynėse, taigi baudų metimai atrodo nėra pati stipriausia šio krepšininko žaidimo vieta. Tiesa, viskas gali aišku pasikeisti rungtynių pabaigoje. 48-45, dabar 3 taškais pirmauja Lietuvos Ryto krepšininkai ir Kurtinaitis iš 3 taškų zonos taiklus, tolimas Rimo Kurtinaičio 3 taškais metimas ir jis vėl išlygina rezultatą. 20-asis Lietuvos Ryto komandos snaiperio taškas, 48-48 ir net 3 taiklus 3 taškai iš 5 metimų, o štai dabar Mirkovičius lieka visiškai laisvas po Lietuvos Ryto komandos krepšį, nesutarė dabar tarpusavį Darius Dimavičius ir Andrius Giedraitis ir be didesnių problemų Mirkovičius pelno lengvus 2 taškus, vėl išvesdamas į priekį Bosnos ekipą. Kaip jau minėjau, šiandien formaliai žiūrint Lietuvos Rytas žaidžia su outsideriu, pralaimėjusiu visas 4 rungtynes, tačiau turėjęs iš jų Bosnos krepšininkai pralaimėjo tik 2 taškų skirtumų ir be abejonės outsiderio vaidmuo jiems neįtin tinka ir tuo buvo galima jau ne kartą įsitikinti stebint šios dienos dvikovą. Tai yra nepaprastai atkakli, kovinga ir labai gerai mobilizuota ekipa ir kol kas Lietuvos Ryto komandai pavyksta tik tai išlyginti rezultatą po Andriaus Giedraičio metimo 50-50. Ir vėl su kamuoliu Lietuvos Ryto komandos priešininkai. Hamiličius, rezultatyviausias varžovų žaidėjas, pelnęs 14 taškų, perdavimas po krepšiu. Leričius, netaiklus metimas ir atkovoja kamuolį vilniečiai, apsigina nuo varžovų pavojingos atakos. Jasikevičiaus reidas po krepšiu, metimas netaiklus ir dabar jau kamuolį atkovoja Bosnos krepšininkai, skuba į priekį Damiras Mirkovičius. Netaiklus ir jo metimas, paskubėjo dabar ir Bosnos ekipos žaidėjas ir stabteli dabar Jasikevičius, laukdamas atbėgančio ir Arno Kazlausko. Ir štai dabar jau visi 5 Lietuvos Ryto komandos žaidėjai pasiruošę toliau tęsti šią ataką. Dimavičius, Arnas Kazlauskas, vėl Šarūnas Jasikevičius. 10 sekundžių šiai atakai. Giedraitis, Dimavičiaus metimas iš 2 taškų zonos, netaiklus ir atkovoja kamuolį Hamiličius. Nepavyko vėl išsiveržti į priekį Lietuvos Ryto komandai. Rezultatas vis dar lygus 50-50 ir kamuolys dabar jau Bosnos krepšininkų rankose. Sužaista 2 minutės ir 15 sekundžių. Antrajame šių rungtynių kėlinyje be abejonės pergalė Lietuvos Rytui yra labai reikalinga. Jis sustiprintų šios komandos pozicijas prieš prasidedant antrajam ratui, tuomet leistų patekti, bent jau į pirmąjį trejetą Lietuvos Ryto komandai. Vėl apsigina vilniečiai. Jasikevičius su kamuoliu. Prasidėjo 4 antrojo kėlinio minutė. Andrius Giedraitis atmeta kamuolį Rimui Kurtinaičiui. Vėl Giedraitis laisvas ties 3 taškų liniją, pašokdina savo varžovą. Dar vienas perdavimas po krepšiu ir prasižengia 7 numeris Samiras Leričius, nors ir blokavo Arno Kazlausko metimą, tačiau tai padarė stumtelėdamas varžovą. Savo ruožtu alkūnę trinktelėjo priešininkui ir Arnas Kazlauskas. Antroji Leričiaus pražanga. Ir prie baudų metimo linijos dabar Arnas Kazlauskas. 2 baudos metimai, kuriais gali į priekį išsiveržti Lietuvos Ryto komanda, tačiau pirmasis netaiklus. Arnas Kazlauskas pirmajame kėlinyje žaidė labai sėkmingai, pataikė 4 dvitaškius iš 5, iš viso pelnė savo komandai 11 taškų. Ir dabar ką tik prametė pirmąjį baudos metimą, antrasis taiklus, taigi vėl 1 tašku priekį aikštelė šeimininkai 51-50. Tuo pačiu metu šiandien Lietuvoje yra žaidžiamas ir dar vienos Raimundo Saportos taurės rungtynės. Kauno Atletas savo aikštelėje susitinka su Portugalijos Estrelos ekipa. Šių rungtynių vaizdo įrašą jūs galėsite pamatyti šiandien vėliau vakare. O kol kas stebime tiesioginę transliaciją, kaipgi sekasi Vilniaus Lietuvos Rytui grumtis su Bosnos ekipa. Vėl atkovoja kamuolį vilniečiai, apsigina nuo tolimo bosnių ekipos metimo. Ir Rimas Kurtinaitis turi kamuolį savo rankose ir puolime prasižengia Darius Dimavičius. Vėl pralaimi grumtynės 1-1 Darius Dimavičius ir prieš Samirą Leričių. Trečioji Dimavičiaus pražanga. Ir antroji komandinė Lietuvos Ryto ekipos pražanga antrajame kėlinyje. Kėlinyje, kuriame jau sužaista 3 minutės ir 50 sekundžių. Ir su kamuoliu vėl Alenis Abazis.
Vėl perdavimas Halimičiui. Halimičius toliau Leričiui. Leričiui dengia Dimavičius. Nepavyksta atkovoti kamuolio vilniečiams, tačiau sugeba jį išmušti iš Leričiaus rankų Rimas Kurtinaitis ir su kamuoliu jau Arnas Kazlauskas. Kamuolys į krepšį neįkrenta, tačiau neįkrenta ne be varžovo pagalbos. Sugriebė už rankos Arnui Kazlauskui. Jeigu neklystu, prasižengė 15 numeris. Emiras Halimičius. Ir antrasis baudos metimas, antrasis taiklus. Ir vos vienu tašku vėl pavyksta padidinti skirtumą, tačiau dabar vilniečiai priekyje jau 2 taškais 52-50. Ir su kamuoliu vėl Bosnijos krepšininkai. Atakai lieka dar 15 sekundžių. Bando nuolat atsidengti, užsimti gerą poziciją po krepšiu Samiras Leričius. Dabar su juo tenka grumtis Egidijui Mikalajūnui, kuris ką tik įėjo aikštelę. Ir štai dar 2 taškus pelno Samiras Leričius. Šiek tiek atsitraukė iš varžovų baudos aikštelės, gavo kamuolį ir išlygino rezultatą 52-52. Sužaista 4 minutės ir 50 sekundžių. Šarūnas Jasikevičius su kamuoliu. Andrius Gedraitis ir jį vėl stumteli. Berods 15 numeris Emiras Halimičius. Taip kelia ranką į viršų šis krepšininkas. Ir tai yra 3. asmeninė šio krepšininko pražanga. Ir 3. Bosnos ekipos pražanga antrajame kėlinyje. Rimas Kurtinaitis su kamuoliu. Jį po to, kai Kurtinaitis 3 kartų iš eilės pataikė nuo 3 taškų linijos, dabar pradėjo dengti 13 numeris Edis Subasičius. Šarūnas Jasikevičius su kamuoliu. 1 prieš 1. Egidijus Mikalajūnas. Jasikevičius iš 3 taškų zonos. Netaiklus jo metimas, grumtynės dėl kamuolio ir vėl greičiau prie šio kamuolio suskumba Lietuvos Ryto komandos varžovai, kurių krepšininkas Abazis dabar su kamuoliu stabteli. Matydami, kad nepavyks surengti greitos kontratakos Bosnijos komandos žaidėjai. Ir Abazis toliau reguliuoja savo krepšininkų veiksmus. Šios atakos metu Leričius bando žudbūt atsipalaiduoti nuo Arno Kazlausko, kuris dengia jį net ir toli už 3 taškio linijos. Abazio prasiveržimas, metimas netaiklus ir galimybė surengti greitą kontrišpuolį. Jasikevičius, perdavimas Kazlauskui ir Kazlauskui be pražangos kamuolį iš rankų išmuša Bosnijos komandos krepšininkas. Ir dabar jau tenka gintis. Pavyksta apsiginti nuo 6 numerio Damiro Kurtagičiaus metimo vilniečiams ir vėl su kamuoliu Šarūnas Jasikevičius. Nervingos rungtynės antrajame kėlinyje, padaugėjo netaiklių metimų tiek vienos, tiek kitos komandos veiksmuose. Ir puolime prasižengia Arnas Kazlauskas. Toks yra rungtynių arbitro gestas. Šis krepšininkas, jeigu neklystu, jau 2 kartą pažeidžia taisyklės puolime. Tai yra 3 asmeninė pražanga ir jį dabar keičia Darius Dimavičius, sėdas ant atsarginių žaidėjų suolelio Arnas Kazlauskas. Jis pelnė kol kas savo komandai šiandien 13 taškų ir buvo vienas iš taikliausių krepšininkų metant iš 2 taškų zonos. Kurtagičius lieka laisvas po krepšiu, tačiau apsigina Šarūnas Jasikevičius. Paskutinę akimirką išmušdamas kamuolį iš jau po krepšiu atsidūrusio Kurtagičiaus rankų. Ir grąžins kamuolį aikštelę Bosnos krepšininkai. 6 minutės ir 25 sekundės jau sužaista antrajame kėlinyje. Vėl su kamuoliu Subačičius. Ir vėl visiškai laisvas meta Kurtagičius. Nesiryžo dabar prasižengti Andrius Gedraitis. Ir dar 2 taškai ir priekyje. Dabar vėl Bosnos krepšininkai 54-52. Pavyko primesti savo žaidimo stilių Bosnos krepšininkam šios dienos rungtynėse ir atrodo, jog tokio kieto agresyvaus krepšinio nelaukia iš savo priešininkų. Vilniaus Lietuvos Ryto komandos žaidėjai pirmajame kėlinyje buvo pirmoje pusėje galbūt net kiek sutrikę. Po to prisitaikė prie šiandieninio žaidimo sąlygų. Tačiau kol kas persvaros įgyti nepavyksta. Štai dabar Darius Dimavičius vėl išlygina rezultatą taiklių 2 taškų metimų 54-54. Ir vėl su kamuoliu Bosnos krepšininkai.
Antrajame kėlinyje jų snaiperiai yra beveik visiškai neutralizuoti, tačiau pagrindinė problema, kaip ir pirmoje rungtynių pusėje, lieka prasta gynyba baudos aikštelėje. Tai vienas, tai kitas krepšininkas sugeba atsipalaiduoti, atsiduria visiškai laisvas po krepšiu ir sugeba be didesnio vargo užbaigti atakas taikliais dvitaškiais metimais. Gamiličius atmeta kamuolį savo komandos draugui ir netaiklus 13 numerio Edi Subasičiaus metimas, vėl su kamuoliu vilniečiai. Aurimas Palšys nesiryžo atakuoti iš 3 taškų zonos. Andrius Giedraitis perdavimas Dariui Dimavičiui ir jam jau per rankas kietai kerta 6 numeris Damiras Kurtagičius. Tai yra 5 komandinė Bosnos ekipos pražanga šios dienos rungtynėse. O prie baudų metimo linijos dabar Darius Dimavičius. Kol kas jis savo komandai šios dienos rungtynėse pelnė 4 taškus ir meta pirmąjį baudos metimą. Na, Edi Subasičių keičia 5 numeris, vėl aikštelėje pasirodantis 1,92 cm ūgio gynėjas Goranas Terzičius. Ir Darius Dimavičius prie baudų metimo linijos. Gali išvesti į priekį Lietuvos Ryto komandą. Kamuolys įkrenta į krepšį ir Lietuvos Ryto ekipa jau išsiveržė į priekį 1 tašku. Antrasis baudos metimas. Šį kartą daug taiklesnis, 56-54, 2 taškai skiria komandas ir priekyje Vilniaus Lietuvos Rytas, aikštelės šeimininkai, šiandien siekiantys 3-osios pergalės Raimundo Saportos taurės varžybose. Bosnijos ekipai pergalė šios dienos rungtynėse būtų pirmasis laimėjimas. Vėl aktyvi gynyba, Egidijus Mikalūnas prieš Leričių ir užmina ant 3 taškų linijos ir dar nepataiko. 5 numeris Terzičius, skuba į priekį Andrius Giedraitis, gražus reidas po krepšiu ir vėl kerta per rankas Bosnos komandos krepšininkas Samiras Leričius, 7 numeris, dar kartą šis epizodas. Štai vėl sugebėjo ilgai išsilaikyti ore Andrius Giedraitis ir privertė prasižengti savo varžovą. Na, vėl grįžtame į Lietuvos Ryto krepšinio areną prie baudų metimo linijos Andrius Giedraitis. Šiandien jam labai dažnai tenka mesti baudos metimus ir jis tai daro kol kas be klaidų. Iš 9-9 baudos metimus pataikė Andrius Giedraitis ir iš viso savo komandai pelnė jau 15 taškų šios dienos rungtynėse. Vienintelis mestas taiklus 3 taškis, 10 taškų baudų surinkta baudų metimais ir iš 2 dvitaškių pataikytas 1. Nuo Bosnos ekipa jau prasižengė 6 kartus antrajame kėlinyje. Lietuvos Rytas turi 3 komandinės pražangas. Mirkovičius ir jį stumteli Aurimas Palšys. Stabdydamas Damiro Mirkovičiaus prasiveržimą pirmajame kėlinyje 3 kartus štai tokiais prasiveržimais užbaigdavo Bosnos atakas Damiras Mirkovičius, o Aurimui Palšiui tai yra pirmoji asmeninė pražanga. Na, Mirkovičius kol kas net pats blogiausias baudų metikas Bosnijos ekipoje, tačiau štai dabar jau pataiko ir pirmąjį baudos metimą, iš 7 yra įmetęs 3, iš viso pelnęs jau 12 taškų. Ir abu taiklus baudos metimai vėl mažina Lietuvos Ryto persvarą tik iki 2 taškų, 58-56 ir lieka žaisti dar 11 minučių ir 40 sekundžių. Egidijus Mikalajūnas išmuša jam kamuolį iš rankų varžovai, pabėga Gamiličius ir pelno 2 taškus, išlygindamas rezultatą. Apmaudi klaida ir dar kartą pasinaudoja šią klaidą Bosnos krepšininkai. Greito kontrataka, niekas iš vilniečių nesuspėjo sugrįžti prie savo krepšio ir rezultatas vėl lygus, 58-58. Andrius Giedraitis. Jam užtvarą bandė statyti Egidijus Mikalajūnas, Aurimas Palšys. Jo metimas taiklus, Aurimas Palšys aukštai iššokęs, netgi šiek tiek atsilenkęs atgal, dabar atakavo Aurimas Palšys. Ir jo taiklus dvitaškis vėl išveda į priekį Vilniaus komandą 60-58. Lieka 10 minučių ir 50 sekundžių iki šių rungtynių antrojo kėlinio pabaigos. Vėl su kamuoliu Lietuvos Ryto komandos varžovai. Mirkovičius, Valiničius, metimas iš 3 taškų zonos, netaiklus, tačiau prasižengia Andrius Giedraitis. Dar kartą šis epizodas. Ir dabar 15 numeris Emiras Galimičius mes 3 baudos metimus, nors ir bandė atkreipti dėmesį tiek Jasikevičius, tiek Giedraitis į tam tikrą Galimičiaus vaidybą. Rodė, jog jis pats koją įspyrė šalia buvusiam Andriui Giedraičiui ir po to pats nugriuvo, atsistūmęs nuo Lietuvos Ryto komandos krepšininko, tačiau tai jau praeitis ir galima džiaugtis dabar tik tai to, kad nepataiko pirmojo baudos metimo. Emiras Galimičius, šis krepšininkas savo komandai pelnė 16 taškų.
Taiklus antrasis baudos metimas, 17 taškas. Ir antrasis baudos metimas taiklus 18 taškų Halimičiaus sąskaitoje, o į aikštelę netrukus vėl įeis Rimas Kurtinaitis, 20 taškų šios dienos rungtynėse pelnęs, 38 metų Lietuvos Ryto komandos veteranas. Ir prasižengia Darių Dimavičių, dabar bandęs sulaikyti varžovas, Kurtagičius 6 numeris. Ir tai yra 7-oji Bosnos ekipos pražanga. Komandinė pražanga antrajame kėlinyje, nuo Šarūno Jasikevičių dabar keičia Rimas Kurtinaitis. Jasikevičius galės šiek tiek pailsėti, kadangi jam dar teks žaisti matyti pačias svarbiausias minutės šios dienos rungtynėse. Tada Alfredas Vainauskas nori išsaugoti kuo šviežesnį pagrindinį savo komandos įžaidėją. Ir su kamuoliu dabar Andrius Giedraitis. Ir Andrių Giedraitį dabar nesuspėdamas, neleistinai stabdo 15 numeris Emiras Halimičius. Tai yra 4-oji jo asmeninė pražanga, po 4 pražangas dar turi ir kitas labai pavojingas krepšininkas Leričius, bei 4 kartus yra prasižengęs ir Terzičius. Na, štai veržlus Andriaus Giedraičio žaidimas antrajame kėlinyje kol kas yra labai naudingas, juolab kad šis krepšininkas be klaidų meta baudos metimus iš 11 pataikė Andrius Giedraitis. Ir iš viso savo komandai pelnė jau 16, o dabar jau ir 17 taškų, 12 taiklių baudos metimų Andriaus Giedraičio sąskaitoje. Ir vėl priekyje Vilniaus Lietuvos Rytas 62-60. Ir su kamuoliu Mirkovičius. 10 minučių ir 15 sekundžių dar lieka žaisti antrajame kėlinyje. Mirkovičiaus metimas iš 3 taškų zonos, taiklus Damiras Mirkovičius. Pirmasis jo tolimas taiklus metimas šios dienos rungtynėse, jis jau pelnė 15 taškų savo komandai ir jo dėka vėl priekyje Bosnos krepšininkai, tiesa skirtumas tik 1 taškas, 63-62. Andrius Giedraitis atmeta Palšiui, Palšys nieko nelaukdamas atakuoja iš 3 taškų zonos, netaiklus metimas ir Mikalajūnas sėkmingai grūmėsi dėl šio atšokusio kamuolio, numušdamas jį tiesiai Aurimui Palšiui į rankas. Ir vėl turi kamuolį savo rankose Vilniaus Lietuvos Ryto komanda. Andrius Giedraitis, jį dengiantis Halimičius yra prasižengęs jau 4 kartus. Be abejonės tai turėtų apriboti Halimičiaus veikimą. Ir Andrius Giedraitis, tolimas taiklus tritaškis krepšininko metimas, vėl išveda į priekį Lietuvos Ryto komandą. Įtemptos ir intriguojančios šios dienos rungtynės, kuriuose štai dabar jau vėl priekyje Lietuvos Rytas. 65-63, lieka 9 minutės ir 10 sekundžių. Vėl Halimičius su kamuoliu. Mirkovičius veržiasi baudos aikštelę, perdavimas po krepšiu. Ir 2 taškai bei pražanga Egidijui Mikalajūnui. Vėl paliekamas visiškai laisvas 6 numeris Damiras Kurtagičius baudos aikštelėje ir po to jau nebe sugeba jam sutrukdyti, net ir pažeisdamas taisyklės Egidijus Mikalajūnas. O Kurtagičius dabar dar stos prie baudų metimo linijos ir mes vieną baudos metimą. Jis pelnė 10 taškų savo komandai. Ir taiklus baudos metimas, vėl priekyje Bosnos ekipa. 66-65, 1 tašku pirmauja svečiai prieš aikštelę šeimininkus rungtynėse, iki kurių antrojo kėlinio pabaigos lieka 8 minutės ir 50 sekundžių. Rimas Kurtinaitis, perdavimas Dariui Dimavičiui, šis tolyn Giedraičius arčiau krepšio stovinčiam Mikalajūnui. Mikalajūno metimas netaiklus ir pavyksta apsiginti bosniams nuo šios vilniečio atakos. Ir su kamuoliu vėl bosnių komandos gynėjas Terzičius. Stapteli priartėjęs prie varžovų tritaškio Terzičius, palaukia savo komandos draugų ir pradeda pozicinę ataką. Na, bosnių krepšinio mokykla mes galėjome įsitikinti, kuomet Lietuvos rinktinė savo aikštelėje pralaimėjo Bosnijos ir Hercegovinos komandai. Giedraičio reidas ir 2 taškai. Andrius Giedraitis antrajame kėlinyje jis perėmė lyderio vaidmenį iš Rimo Kurtinaičio. Jo sąskaitoje jau 22 taškai ir jis tampa rezultatyviausiu šių rungtynių žaidėjų. Ir dabar jis išveda į priekį Lietuvos Ryto komanda 67-66 pirmauja aikštelės šeimininkai. 7 minutės ir 50 sekundžių lieka iki kėlinio pabaigos. Mirkovičiaus reidas po krepšiu ir jam per rankas kerta Aurimas Palšys. Ir vėl tarsi prasiskiria 2 Lietuvos Ryto komandos krepšininkai, atidarydami visiškai laisvą koridorių.
Mirkovičiui link krepšio. Antroji Aurimo Palčio pražanga ir Damiras Mirkovičius pelnęs 15 taškų, pataikęs 4 baudos metimus iš 8, dabar prie baudų metimo linijos. Šarūnas Jasikevičius grįžta į aikštelę, kartu su juo toliau rungtynės tęs ir Arnas Kazlauskas, Darius Dimavičius, Andrius Giedraitis ir Rimas Kurtinaitis. Ir vėl taiklus Damiras Mirkovičius, jeigu jis pačioje pradžioje buvo iš 6 įmetęs tik 1 baudos metimą, taip po to pataikė jau 4, o dabar ir 5 baudos metimus iš eilės. Šarūnas Jasikevičius vėl su kamuoliu. Sarajevo Bosna vėl priekyje 1 tašku, o dabar ir Lietuvos Ryto ekipa jau yra prasižengusi daugiau negu 7 kartus, vos nesuklysta Bosnijos krepšininkai. Andrius Giedraitis, gražus reidas po krepšiu ir vėl bejėgiškai atrodo Bosnijos gynyba prieš veržlųjį Andrių Giedraitį, kuris pelno savo komandą jau 24 tašką šios dienos rungtynėse. Ir vėl išveda į priekį vilniečių, 69-68. Ir vėl taiklus Terzičiaus metimas, pasinaudojo to, jog suteikė jam šiek tiek laisvės Rimas Kurtinaitis ir Goranas Terzičius vėl tritaškių metimu persveria rezultatą savo komandos naudai, 71-69 Kurtinaičio atsakymas. Taip pat taiklus Rimas Kurtinaitis, 23 taškai jo sąskaitoje ir atsiskaitė su Terzičium dabar Rimas Kurtinaitis, vėl priekyje 1 tašku Lietuvos Rytas, 72-71. Kokios atkaklios ir lygios šios rungtynės, daugybę kartų keičiasi taip rezultatas, pirmauja tai viena, tai kita komanda ir štai likus žaisti 6 minutės ir 40 sekundžių, vėl 1 tašku priekyje vilniečiai ir kamuolys atitenka Bosnos krepšininkams. Toks yra rungtynių arbitro čeko Ivano Zacharos gestas, šiandien jis teisėjauja kartu su italu Tiziano Zančanela. Gražins kamuolį aikštelę Mirkovičius. Terzičiai atiduodamas kamuolys. Ir prasižengia Rimas Kurtinaitis, atrodo jis sukirto besiveržiančiam Halimičiui per rankas, tad dabar jau stos prie baudų metimo linijos Emiras Halimičius, 1,98 cm ūgio krepšininkas, antroji Rimo Kurtinaičio pražanga. Manau, Halimičius, kaip jau minėjau, vienas iš tų žaidėjų, kurie sugrįžo po praėjusio krepšinio sezono į Bosniją. Sugrįžo, kadangi pagerėjo šios šalies finansinė, ekonominė padėtis, pagerėjo automatiškai ir klubų galimybės. Prieš šį čempionatą Bosniai netgi svajojo sukurti superklubą, kuriame žaistų visi pajėgiausi krepšininkai. Iki galo jiems to padaryti nepavyko, tačiau kai kurie krepšininkai vis tik grįžo į tėvynę ir pasirašė kontraktus su Bosnos ekipa. Ir štai dabar jie šiandien kaip lygus su lygiais kovoja su Lietuvos Ryto krepšininkais. Rezultatas vėl lygus, 72-72, 6 minutės ir 25 sekundės lieka iki kėlinio pabaigos. Šarūnas Jasikevičius iš 3 taškų zonos, taiklus tolimas Jasikevičiaus metimas ir aikštelėje prieš minutę vėl pasirodė Šarūnas Jasikevičius, išveda į priekį Lietuvos Rytą, dabar jau 3 taškais, 75-72 pirmauja aikštelė šeimininkai. Hamiličius, Leričius su kamuoliu. Vėl Leričius, prieš jį Dimavičius, Leričius. Ir jo taiklus metimas, nesugeba dabar apsiginti Dimavičius. Ir šalia buvęs jo komandos draugas ir Leričius vėl mažina varžovų persvarą iki 1 taško, 75-74. Šarūnas Jasikevičius. Andrius Giedraitis su kamuoliu. 5 minutės 40 sekundžių Giedraitis ir kamuolys išlekia už aikštelės ribų. Ir vėl praradę jį priversti grįžti į gynybą Lietuvos Ryto komandos krepšininkai. Visas antrasis kėlinys yra tikras nervų karas abiejų komandų žaidėjams ir tie krepšininkai, kurie sugebės išlikti šaltakraujiškesni kelias lemiamas antrojo kėlinio minutės, tie turbūt ir išves pergalę šios dienos rungtynėse. Emiras Hamiličius, prieš Andrius Giedraitis, Hamiličius. Perdavimas Bukvai, Bukvos reidas, kamuolį vėl pagauna Mirkovičius ir vėl laimi kovą dėl atšokusio kamuolio po varžovų krepšiu. Naujas atakai skirtas laikas ir vėl neskuba Damiras Mirkovičius. 5 minutės ir 5 sekundės iki šių rungtynių antrojo kėlinio pabaigos. Vos 1 tašku dabar pirmauja Lietuvos Rytas. Mirkovičius, atakai lieka 8 sekundės, Mirkovičiaus reidas, perdavimas Leričiui ir Leričių vėl neleistinai stabdo Lietuvos Ryto komandos žaidėjai. Antrajame kėlinyje labai daug tokių atakų, vieno gynėjo reidas po krepšiu ir po to staigus perdavimas bent kiek atsilaisvinusiam savo komandos aukšto ūgį. Ir štai dabar Samiras Leričius, 2,4 m ūgio krepšininkas,
pernai žaidęs Slovenijos klube prie baudų metimo linijos. Taiklus jo baudos metimas, rezultatas vėl lygus 75-75. Lieka žaisti 4 minutės ir 50 sekundžių. Ir dar vienas baudos metimas, pasiekia tikslą, vėl priekyje Bosnos krepšininkai. Ir su kamuoliu vėl Lietuvos Ryto ekipos žaidėjai 76-75, 1 taško skirtumas. Vienas iš dažniausiai pasitaikančių skirtumų antrajame kėlinyje. Rimas Kurtinaitis, Andrius Giedraitis. Giedraičio reidas po krepšiu, metimas iš sunkios padėties, netaiklus Kazlauskas atkovoja kamuolį ir jam nepavyksta ir galų gale laimi kovą dėl šio atšokusio kamuolio Darius Dimavičius, vėl priekyje vilniečiai 77-76. Ir dabar jau aikštelės šeimininkai ginasi nuo bosnių antpuolio, vėl Mirkovičius. 1 prieš 1 su Šarūnu Jasikevičium. Mirkovičius jam užtvarą stato Bukva, Mirkovičiaus reidas po krepšiu perdavimas Bukvai. Ir Andrius Giedraitis yra baudžiamas asmeninė pražanga už tai, jog užtvėrė kelią pro galinę liniją Bukvai link varžovų krepšio. Ir dabar Admiras Bukva prie baudų metimo linijos, 2 metrų 6 centimetrų ūgio žaidėjas. Pirmajame kėlinyje žaidęs keletą minučių ir gan netikėtai sėkmingai atakavęs iš 3 taškų zonos, pataikė 1 metimą iš 2, o dabar jis prie baudų metimų linijos. Baudų šiandien šis krepšininkas dar nemetė. Ir taiklus pirmasis baudos metimas ir skirtumas, rezultatas vėl lygus 77-77. Ir antrasis baudos metimas. Antrasis baudos metimas taip pat taiklus, antrajame kėlinyje daug taikliau Bosnos komandos krepšininkai meta nuo baudų metimo linijos. Lygiai 4 minutės lieka iki kėlinio pabaigos. Vėl 1 tašku Bosnos krepšininkai pirmauja 78-77. Rimas Kurtinaitis. Perdavimas Arnui Kazlauskui ir Kazlauską neleistinai stabdo 7 numeris Samiras Leričius. Ir tai yra 5 šio krepšininko pražanga. Jo pasirodymas šios dienos rungtynėse jau baigėsi. Jis buvo vienas iš pavojingiausių krepšininkų varžovų ekipoje. Pelnė 17 taškų šios dienos rungtynėse ir dabar jau jis savo komandai padėti nebegalės. Arnas Kazlauskas, taiklus baudos metimas 78-78, rezultatas lygus. Ir dar vienas baudos metimas. Arnas Kazlauskas po šio baudos metimo savo komandai jau yra pelnęs 15 taškų. Dar 2 krepšininkai Bosnos ekipoje turi po 4 asmeninės pražangas. Be abejonės jau ir 5 Samiro Leričiaus pražanga yra didelis laimėjimas. Dabar prasižengia Rimas Kurtinaitis, stabdydamas Terzičiaus prasiveržimą. Nespėja dabar paskui vikrųjį Terzičių Rimas Kurtinaitis. Ir Terzičius sustos prie baudų metimo linijos. Ir tai yra 4 Rimo Kurtinaičio pražanga šios dienos rungtynėse. O Terzičius dabar vėl gali išvesti į priekį savo ekipą. Netaiklus baudos metimas. Po labai ilgos pertraukos bosniai prameta baudos metimus. Šarūnas Jasikevičius netgi sveikindamas paplekšnojo Terzičiui po pramesto baudos metimo. Ir antrasis bandymas. Šį kartą taiklus Terzičius išlygina rezultatą šios dienos rungtynėse 79-79. Antrajame kėlinyje ne viena komanda nebuvo įgijusi didesnio nei 4 taškų pranašumo. Darius Dimavičius. Rimas Kurtinaitis savo kamuolį savo rankose, Jasikevičius. Atmeta Giedraičiai, Giedraitis iš 3 taškų zonos, netaiklus metimas, pats Giedraitis atkovoja kamuolį. Ir dabar vėl neskuba Lietuvos Ryto krepšininkai, staigus Jasikevičiaus metimas. Šarūnas Jasikevičius taikliu tolimu 3-taškiu metimu išveda į priekį Lietuvos Rytą ir dabar vilniečiai jau pirmauja 3 taškų skirtumu 82-79. Lieka 3 minutės iki rungtynių antrojo kėlinio pabaigos ir dabar Andrius Giedraitis prasižengia 4 kartą, o prie baudų metimo linijos turėtų stoti vienas iš Bosnijos komandos krepšininkų, tai atrodo bus Emiras Halimičius. 1,98 cm ūgio krepšininkas, rezultatyviausias varžovų žaidėjas, taiklus jo baudos metimas ir 20-asis Hamiličiaus taškas.
Ir dar vienas baudos metimas ir šį kartą taiklus šis krepšininkas. Ir vėl vos vienu tašku pirmauja vilniečiai, tačiau jie turi kamuolį savo rankose, taigi galimybė yra padidinti persvarą. Šarūnas Jasikevičius šiandien jis savo komandai pelnė 9 taškus. Andrius Giedraitis sužingsniuoja. Andrius Giedraitis bandydamas bet kurią kainą įveikti varžovų gynybą, galbūt net priversti prasižengti Emirą Halimičių. Dabar suklysta Lietuvos Ryto komandos gynėjas ir kamuolys vėl varžovų rankose. Nepavyko rezultatyviai užbaigti šios atakos Lietuvos Ryto komandai ir su kamuoliu dabar vėl Goranas Terzičius. Mirkovičius. Ir atrodo, jog prasižengia vėl Lietuvos Ryto komandos krepšininkai. 12 numeris Darius Dimavičius. Jam taip pat yra įrašoma 4 asmeninė pražanga. Dabar jau ir Lietuvos Ryto ekipa yra 3 žaidėjai, surinkę po 4 pražangas. Tai Kurtinaitis, Giedraitis ir Dimavičius. Ir pataiko baudos metimą Terzičius. Vėl išlyginamas rezultatas 82-82. Ir antrasis metimas. Taip pat taiklus Goranas Terzičius ir vėl priekyje Bosnijos krepšininkai. 2 minutės ir 30 sekundžių lieka iki rungtynių antrojo kėlinio pabaigos. Ir su kamuoliu Lietuvos Ryto komandos krepšininkai. Darius Dimavičius, Arnas Kazlauskas. Prieš jį dabar Bukla, Andrius Giedraitis. Perdavimas Rimui Kurtinaičiui. Kurtinaičio prasiveržimas Jasikevičius. Dar vienas metimas iš 3 taškų zonos. 3 taškai. Šarūnas Jasikevičius pelno iš eilės šios rungtynėse jau 4-ąjį tritaškį metimą. Iš 5 4 taiklus tolimi Jasikevičiaus šūviai ir vėl priekyje Lietuvos Rytas 85-83. Dabar belieka tik tai apsiginti. Prasideda prieš paskutinę šių rungtynių minutę. Ir netaiklus Halimičiaus metimas. Mirkovičius atkovoja kamuolį. Galima žaisti toliau. Ir kamuolys atitenka Lietuvos Ryto komandos krepšininkams. Guli atsitrenkęs į žiūrovų pirmasias eilės Bosnijos komandos žaidėjas, susitrenkė ranką, tačiau viena nedidelė pergalė jau laimėta, tai yra atkovotas kamuolys, o dabar minutės pertraukėlės prašo Alfredas Vainauskas. Taigi vėl grįžtame į Lietuvos Ryto krepšinio areną. Minutė 40 sekundžių iki antrojo kėlinio pabaigos. Viena iš svarbiausių vilniečių atakų šios dienos rungtynėse. 2 taškais jie pirmauja 85-83. Šarūnas Jasikevičius su kamuoliu. Išmuša jam kamuolį iš rankų varžovai. Ir galima žaisti toliau, rodo rungtynių arbitrai. Vidurio linijos taisyklė nebuvo pažeista. Atakai lieka 6 sekundės. Jasikevičiaus reidas po krepšiu ir kamuolį po netaiklaus metimo atkovoja Bosnijos krepšininkai. Ir dabar jau Lietuvos Ryto varžovai turi šansą bent jau išlyginti rezultatą. Terzičius su kamuoliu. Minutė 5 sekundės iki antrojo kėlinio pabaigos ir 15 sekundžių šiai Bosnos komandos atakai. Mirkovičius prieš jį Jasikevičius. 8 sekundės. Terzičius prieš Rimą Kurtinaitį. Meta Terzičius. Netaiklus metimas ir Kazlauskas atkovoja kamuolį. Prasideda paskutinė šių rungtynių antrojo kėlinio minutė. Ką tik jūs matėte patenkinta Lietuvos Respublikos premjerą Gediminą Vagnorių. Patenkinti yra ir visi čia beveik 2000 susirinkusių Lietuvos Ryto komandos gerbėjų. Šarūnas Jasikevičius laiko kamuolį savo rankose. 35 sekundės iki kėlinio pabaigos. Jasikevičius. 9 sekundės atakai. 7. Jasikevičius. Puolime prasižengia Šarūnas Jasikevičius. Toks yra rungtynių arbitro gestas. Ir Jasikevičiui tai yra 4 asmeninė pražanga. O Bosnijos komandai lieka dar 27 sekundės paskutiniai šiai atakai. Dar vienos minutinės pertraukos. Taigi, ką tik prasidėjo paskutinės šių rungtynių antrojo kėlinio sekundės. 10 sekundžių iki antrojo kėlinio pabaigos. Ir su kamuoliu Bosnijos krepšininkai. Bukva su kamuoliu. Perdavimas Halimičiui. Ir atrodo, jog prasižengia Lietuvos Ryto komandos krepšininkai. Lieka 4 sekundės iki kėlinio pabaigos. Ir dar vienos minutės pertraukėlės. Dabar atrodo nori paprašyti Alfredas Vainauskas. Komandos žaidėjų trenerius ir minutės pertraukėti gali išgelbėti savo komandą. Be abejonės dar labai svarbu ir kaip bus kovojama dėl atšokusio kamuolio, jeigu baudos metimas bus netaiklus. Halimičius. Taiklus pirmasis baudos metimas 85-84. Ir Šarūnas Jasikevičius vėl bando šiek tiek išvesti iš pusiausvyros Emirą Halimičių. Dar vienas baudos metimas.
netaiklus Kaliničius ir dabar jau su kamuoliu Lietuvos Ryto krepšininkai išsaugo jį ir lieka 1 sekundė, baigėsi šis rungtynėms skirtas laikas ir Arnas Kazlauskas kartu su visais savo komandos žaidėjais jau gali pradėti švęsti pergalę 1 tašku po nepaprastai atkaklios ir įnirtingos kovos. Vilniaus Lietuvos Ryto komanda šiandien dramatiškose grumtynėse įveikia Bosnijos komandą iš Sarajevo. Triumfuoja visi čia susirinkę